Dėt, Stepanida, porядku visur vedioš gerai, labai čia reikia, sutvarkyti reikia, Stepanida. Mamytė, klausyk, Akačėlas nuo karšto vandens gali sustraukti, va, aš 2 paras pamiršau, tu įsivaizduok, indų išplaut, šiandien ateinu, va, Akačėlas koks įdūma. Stepačka, prie ko čia Akačėlas tau su nervais nebegerai? Man tai su nervais viskas gerai, bet va, bronius išvažiavo ten prakeiktą Vilnių, žinok, aš savo vietas nerandu. Vilnius didelis čia gorodas, aš Rasijus skersai išilgai išvažinėjau ir nieka. Va, ir vargą nematau, gyvenu pas tavį ir man gerai. Tu tai vargą nematai, o man? Aš pagalvoju, gal broniukas kokie patvariai, kaip šuo guli, tai pagalvok, Vilnius, kiek bandytų, kiek žulikų, ir tada aš jau biznis. O, gerai, biznis tai gerai, tegu daro šito biznį, bronius. Gana iš mano gerą gyventi jums čia. Nu, mamyt, aš tau pasakysiu, ne vien tik iš tavo gerą gyvenam. Ir aš dirbu, ir bronius pašalpų gauna. Taip kad, žinok, tu čia mum, bet man tai vis tiek viskas tas pats, man svarbiausia, kad jisai sugrįžtų namo. O kaip tai nereikia, dengai tai reikalingi, a už kokius gausikus pirksi naujų kvartyrų, a? O tai man šitą kvartyrą gerai, o tai kam antros reikia? Tau gal ir gerai, o aš su Raimunduku vienam kambarį nemegosiu, va. Taigi, jeigu tu su Raimunduku nenori miegot, tu gali vėl keltis mūsų kambarį, o mes tada su broniu eisim. Tenai toks man tai nesvarbu, tėvi, kad tik viskas gerai baigtus. Bet klausyk, tai kaip aš dabar kleckus darysiu, ei? Labą dieną, ką užsisakysite? Labas, Jolantėlė, kaip čia tau sekasi? Atleiskite, bet mums su klientais flirtuoti draudžiama. Ką valgysit? Aš nieko, aš tik atėjau pažiūrėti, kaip tau sekasi. Jei nieko nenorite, prašom palikti kavinę. Nu gerai, tada man arbatos. Jolantėlė, persirink tą sijoną, dabar jis kažkaip nepadoriai trumpas. Turime žalios arbatos, juodos, erškėtrožių, mėtų, o jums su cukrumi ar be? Šaunuolė, Jolanta, puikiai išmanai savo darbą. Tik tai žiūrėk, dirbk sąžiningai ir nebendrauk su visokiais neaiškiais tipais. Žinai, kavinė tokia vieta, kur paslysti labai lengva. Pas mus grindys puikios, dar niekas nepargriuvo. Kiek čia ta arbata gali kainuoti? Aš manau, kad litą užteks. 2,20. Kaip tai? Plius arbatpinigiai ir aptarnavimas. Nieko savo, Jolanta, tu apiprašinėji žmonės. Gal geriau mestum tą darbą? Aš nekvailė, aš moku gyventi, ne taip kaip jūs. Gero apetito ir malonios dienos. Raimundukas! Raimundukas! Nu, vot, где ты? Стань, eik į školą, Raimundukas, reikia jau školą naiti, a? Taigi, mamut, pirmas pamokas nebuvo. Nu, jasna, pirmos nebuvo, a tai Raimundukas į antrą, kodėl neini, a? A tai pirmas nebuvo, sakau, gal ir antras nebus, o dėl tų 3 likusių tai neverta ir lasės laukant į šaltą. Raimundukas, kelkis ir eik į školą, a tai būsi glušas kaip ir tavo tėvas šitas bedarbis nečeselis. A tai kokį tatą, kas kad nieko nebaigęs, bet už tai moka harmonikų grot, šaldytuvų biausiai surementavo. Aš šiandien kaip koks verslininkas išvažiavo sostinėn ir sakė, parveš man davanų. Va. Mamka, kai pasakys, kad nebuvo į školą, tai jokių davanų negausi tu. Stan, Raimundukas, ir eik į aptieką, va. Imk receptų, va, ir šitą pinigų ir mygam bėk į aptiekų man perneši ačkarikus, labai nebeprimatau, vaikeliuk, va, imk. Tai tu vėl pabūsi savo šitais rusiškais pradedi. Taigi duok normalių, jau 10 metų Lietuvoje negalioja. Raimundukas, da gal kam nors įkiši kaip anakart, Raimundukas. Aha, įkiši, praeitų karcenis Maskvoj neusikioja turgui. Duok normalių. Raimundukas, žiūrėk, duosiu pėdisoką, bet man, kad būt graža, kad, žinok, bus kaip tatai anakart, kai neparnešė gražos. Ir kad 8 numerę nupirktų man ačkarikus. Gerai, gerai, 8 ar 12, vis tiek geriau nematysi. Pabaigsiu sapniukų ir vainu. Raimundukas, ten ir eik. Gerai, aš aštuoju. Gerai. Nu. Paliausiu. Čia komercijos skyriaus viršininkas. Gale
aš einu, broniu, man dar bitininkų krautuvė nereikia. Aš tau turiu vedžius, kad tau kaunas primanus apie šitos reikalus. Man atrodo, broniu, kad tu man pakvietei važiuoti todėl, kad neturėjai užkų nusipirkti bilietą autobusį. Taip, čia visi juokis, neturėjau užkų, bet kai padarysiu biznį, iš karto atsiskaitau su to. Broniu, kol tu biznį padarysi, žiūrėk, tad tu sutarėm šitį. Va, kaip tik tu gauni dabar šitų prekių, iškart vienu komplektu grąžtų duodi man. Taip? Gerai, vienu grąžtų tau. Broniu, vienu komplektu negrąžtų, komplektu. Gerai, raikiai, čia ne vieta dėrėtis. Tvarkom, eina. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Prašom. Mes dėl grūštų, ponas. Ne mes, aš dėl grūštų atvažiavau. Ponas, norėčiau prekiauti jūsų firmas gaminamų produkcijų. Aha, buvom nusipirkę Made Germany parašytą linksteka perkūnai, o va jūsų pamėginam išgręžti sienų, tai eina kaip per sviestų. Kaip per sviestų. Malonu, kad taip aukštai vertinat mūsų kokybę ir manau, kad tai yra teisingas pasirinkimas. Tie grąžtai, kur nusipirkote iš Vokietijos, matyt, ne ten buvo gaminti. Tik Lietuvoje prekiaujat savo produkciją. Mūsų kokybė žino 36 pasaulio šalyse. Galim truputį žvilgterėt čia į mūsų naujausią katalogą. Prašau pažiūrėti, čia yra susmeigti grąžtai į 36 pasaulio šalis. Mūsų grąžtai. Ir Afrika yra. Taip, ir Pietų Afrikos Respublika, ir Jungtinės valstijos, ir Kanada, ir Iranas, ir Brazilija, ir praktiškai visa Europos Sąjunga gręžia mūsų grąžtą. Aha, tai mes, matai, su šitom užsienio valstybėm nelabai susikalbėsime, ponas. Va, kad Rusija, tai va laisvai. Mes šiandien į Rusiją eksportuojam apie 17% mūsų produkcijos. Kaip matote, tai yra didžiulė šalis su didžiulė pramonė ir jums, kaip pradedantiesiems verslininkams, tikrai būtų kur pasireikšti. Dausiu, taigi mano uošvienė Rusija šitiek metų pragyveno, žinai, znakomų, va pas jų. Čia gerai sugalvo. Eik, tu, broniau, neturta babelą, tai jokių pažįstamų tu rasi. Žiūrėkit, ponas, norėjom paklausti, o kaip vat jūsų grąžtus atpažinti? Kuo jie skiriasi nuo kitų grąžtų, ką? Jeigu kalbant apie Rusiją, tai Rusijoje mūsų ženklas yra senai pažįstamas ir pageidaujamas ir mūsų kokybė yra tenai laukiama. Jūs nesupainiosite mūsų grąžtų ant grąžto koto suradę šitokį ženklą. Tai yra V ir G raidžių derinys. Vilniaus grąžtai, broniau. O Vilniaus grąžtai, taip? Visų pirma, aš ne Jolka, o Jolanta. O visų antra, aš čia dirbu padavėja ir mane galima sėdėti su klientais. Gal meniu? Oi, kam tu man duodi savo šitų knygų, aš valgyt noriu. Čia yra surašyti mūsų kavinės patiekalai. Tai gerai, nešk viskas, kas skaniausia. Pas mus viskas šviežia ir skanu. Viskas, kad jų maistas, Vanda. Arba užsisakai, arba išeini. Na gerai, man tai dažnai ką atneš, Jolka. Atneš kepsnį, salotų, sriubas, tortą gabaliukų, sulčių ir šokoladą karštą. Palauk, kokia sriuba? Tai kokiu karštų neš? Pas mus yra šaltibarščiai, yra dienos sriuba, yra trinta prancūziška. Gerai. Kas gerai? Viskas gerai, varyk, nebesimaivyk, neš greičiau, valgyt noriu. O tu pinigų turi? Tai kaip aš neturėsiu, tik aš eisiu kavinėn be pinigų. Kaip mano tata saka, kas turi galvą ant pečių, tas ir turi pinigų. Varyk, laukiu. Žiūrėkit, vat mes čia kaip grįžam sienų namie. Buvom nusipirkę jūsų grąžtų, buvo ant vieną užrašytą master, ant kitą profi. Aha, ką tai reiškia dabar, nu? Tai yra du nauji mūsų bendrovės gaminiai, skirti profesionalams ir mėgėjams. Jūs jau įsigijote grąžtą profi,
kuris yra skirtas profesionalams. Tai yra automobilių remonto dirbtuvėms, metalo apdirbimo pramonė. Ir turime kitą grąžtą, tai yra master, tai įrankis skirtas mėgėjams darbui buityje. Jis skiriasi nuo jūsų paminėto vokiško grąžto tuo, kad tai yra iš tikrųjų Lietuvoje pagamintas grąžtas pagamintas mūsų bendrovėje iš aukščiausio lygio žaliavų. Ir tamsta viršininkas galėtumėt duoti Broniui pamėginti keletą komplektų, kaip seksis, reiškia, biznis. Mielai, jums kaip pradedantiesiems verslininkams aš norėčiau įteikti mūsų bendrovės katalogą, o taip pat keletą mūsų grąžtų pavyzdžių, kad galėtumėt susipažinti geriau patys bei supažindinti savo būsimus pirkėjus. Gal dar tamsta šitą galėtumėte man duoti, norėčiau šulnį pagilinti. Mielai, bet tas grąžtas skirtas ne šuliniams gręžti, tai yra specialios paskirties grąžtas. Tai ačiū viršininkas, tada iki malonaus. Ačiū Sėkmės versle, tikiuosi malonaus bendradarbiavimo su jumis. Ačiū, viso gero. Viktariau, sakau, talkauna žmogus šitas viršininkas. Kaip viskų žino, tik išaiškina. Nu gerai, broniau, tada šitą atsirukuojam ir skirstumės. Man matai, tą bitininkų krautuvėn reikia. Tai apie kokį atsiskaitimą tu čia kalbė? Nu tai, broniau, togi man žadėjai, kaip gausi grąžtų vienu komplektu man duot, nu? Kaip aš tau duosiu? Jeigu nori va pirkti, aš tau parduosiu, didelį nuolaidų padarysiu, biausiu, a? Nu, broniau, tu man dikai žadėjai, nu? Tu kaip aš tau dikai duosiu, taigi čia buhalterija, čia apskaita, čia kaip skaityk, kaip ir įmonė, biznis čia. Nu, broniau, vat aš tau dabar pasakysiu šitaip, kad nori nesąžiningai bendraudama su klientais, niekad gerą biznį nepadarysi. Nenori duoti, atsiminsiu, o dabar einu ir nusiperku pats po perkūnais, va. Nu va, už pyką. Kaip dabar namaje? Vienam važiuoji? Gal jau atsiskaitysit, ar dar ko nors norėsit? Tu čia man sakai? Tai ką tu manis jau nebepažįsti? Darbe draugų nėra, yra tik klientai. Tai gerai, kiek tas klientas tau skalingas dabar? Taigi, iš jūsų 46 litai ir 85 centai. Tai gal galvoji negerai, gal persišviesk. Aš viską galiu paaiškinti. Šiandien jūs valgėte ypatingą čilietišką garnyrą. Jokį aš garnyrą nevalgiau. O kas ant kepsnio buvo? Be to, kepsnys buvo įdarytas su putpelių kiaušiniais. Su kuom? Tai ką tu man iš karto nesakyk, kad nesąmonių pridėtų čia, nu? Be to, 5 procentai priklauso už aptarnavimą. Na, Raima, jei jau pažįstami, arbatpinigų nepaliks, tai jau nėra ką kalbėti. Klausyk, Jolka, gerai atsiskaitysiu. Aš šitie tau tiktų, ką? Raima, ką man reikalingi rusiški pinigai? Bet tai, palauk, a jeigu padarytumėm situacijų tokių, dingau, pralaistum? Tamgi yra apsauga, o be to skaudės. Nu gerai, duosiu aš turiu, bet žinok, čia mačiutės irgi duoti, kad aš akinius nupirkčiau jai. O man tas pats, ar už akinius, ar už batus. Ačiū, maloniai ateikite ir kitą kartą. Duosiu aš tau ačiū, gražų duok greičiau tik tai. Kiek? Kad man akiniai nebeišeisiu. O šitie tiktų. Nu, davai. Vitalikas, zdarov! Grūžtų nereikia, žiūrėk, da šilti iš Vilniaus su Biausiu buvom, ką? Bronė, nu kas taip siūlo? Visų pirma, ne grūžtų, o grąžtų. O antra, geros, kokybiškos prekės. Niekas taip neįsiūlys niekam. Nenori nepirk, reiks karnyzės namos pakabinti, pats ataisi, va. Gerai, reikia ir noriu, bet, na, kas taip dirba? Reikia kultūringiau, subtiliau, gražiau. Pasižiūrėkit, aš to jums parodysiu, tik žiūrėkit ir klausykit, gerai? Nu? Labą dieną, ponas. Šiandien nuostabus oras, ar ne? Šalta, eik tu peklą. Nesvarbu, bet kai geras oras, tai ir nuotaika puikiai, ar ne taip? Tai kokia čia nuotaika, na 5 užvažiavė, autobusas šaltas, kol parkratėjam. Palaukit, broniau, ne taip.
O kad būtų geresnė dar nuotaika, tai jūs būtinai turite nusipirkti šitos nuostabius grąžtus. Ko čia kalbi nesąmonės? Taigi aš jau grąžtus turiu, tai tu perik dabar grąžtus. Broniau, taigi aš rodau, kaip reikia įsiūlyti. Dabar jūs turit paklausti, kiek tie grąžtai kainuoja. Kad aš žinau, kiek kainuoja, jeigu čia klėdi dabar. Broniau, jeigu sakau, tai klauskit. Nu, kiek kainuoja? Tiesiog pasakiškai, nuostabi kaina. Tiesiog beveik už dyką. Perkat vieną, o kitą gaunat nemokamai. Ai, tu čia kalbi nesąmonės, patarėjas atsirado. Aš, reiškia, biznį darydamas dabar padavinėsiu už dyką šitos grąžtus, a ne? Broniau, čiagi toks sumanimas. Už tą sumokės dvigubai. Vitalika, taigi gera mintis. Už 2 dvigubai, a už 3 trigubai, a ne? Vitalika, kaip tu galvoji, a? Aš manau, kad trigubai nemokės niekas. Eik, tai nevieką žinsiūlysiu, jaučia man širdis. Labadiena, kaip dabar oras, kaip jūsų nuotaika, prašau. Va, bus Vitalika, dėkui, sudėjau. Labadiena. Tose, va, prašom, receptas, mačiutį, reikia akinių. Gerai, lukterkit. 47 litai 50 centų. Šitiek daug? Aš kokių, klausykit, pigesnių turit, ko man daryt, ką? Nežinau, bet šie akiniai tiek kainuoja. Man daugiau nedavė, gal pigesnių turit? Na, jei kiti remeliai 13 litų, bet kitas dioptrijos. A, tai nesvarbu, dioptrijų gali nebūt, a gali ir be remelių būti. Tai kiek jūs turit pinigų? Nu tai kiek, aš žinau, kiek mačiutė davė, tiek turi 3 litai 15 centų. Už tiek tai tikrai nenusipirksit. A, klausykit, ciocemas, jūs galėtumėt, pavyzdžiui, barganų užrašyti arba kryžiukų padėti, rytoj eidamas iš mokyklos užneš. Negaliu. Tai negi nėra jokių už 3 litus 15 centų. Yra, bet jie bus vaikiški ir karnavaliniai. A, tai baika, parodykit, aš mačiutė ir tiksiu. Prašom. Va šitie gali ir tieks. Visa gera, pinigiukai, visa. Labadiena! Tu neįsivaizduoji, kaip tau šiandien pasisekė, tu laimėjai, jau galima sakyti, loterijai, laimėjai parkelį. Prašau, ir dar, tu gali įsigyti šiandien nuostabių Vilniaus gamyklai gaminamų grąžtų. Jeigu tu perki va šitų vienų didelį grąžtų, antrų gauni nemokamai. Ir čia dar ne viskas. Jeigu tu nusiperki šitų grąžtų, tu dalyvauji loterijai, kiši rankų mano maišelin ir gali laimėti dar vienų labai gerų grąžtų. Palauk, ir čia dar ne viskas, neskubėk, įsiklausyk pardavėją. Žiūrėk, jeigu tu dalyvauji loterijai, tavis laukia žinoma kas? Kas? Siurprizas, a ne? A? A? Tai tu nieko nesupratai. Žiūrėk, yra va, grąžtai, geri. Nu, siena grąžtai. Palauk. Labai geri Vilniaus gamyklos grąžtai. Pasižiūrėk, tu gauni vienu grąžtu, a antrų, gauni nemokamai. Tai įsivaizduoju, kaip tau pasisekė, prašau. Ir čia dar ne viskas, kaip sakiau, tu dalyvauji loteriją. Loto. Va, kišk. Rankų ir vienu grąžtu įstrauki. Ha, kaip tau pasisekė, tu jau gauni dar 2 grąžtus. Ir už visą šitą komplektų moki tik tai 50 litų. 50, nu, pinigą, 50. Gerai, ir tau pasisekė, sėkmės. Nebegaliu nei laikraščio pačitati. Aha, būt kaip prašai, viskų padariau. Gerai. Va, prašiau. Ką tu čia smėjosi? Kokie čia akiniai? A kur mano grąža? A kokia grąža? Kokia grąža? 8 numerį akiniai. 2 kaina. Я когда тебе 8 numerį, tu čia man širdus. Mama! Tai ką prašai, aš nepirkau. Mat, klausyk.
kad tavo balvonas parnešė man, pasiunčiau ačkarikus nupirkti, tai va, cirko primušiu. Kasgi čia dabar, Tu čia da juoksis? Tu čia da juoksis, va! Užsidėk šitos sakinius ir staigiai eina klupkas ir klupėsi. Kol tėvas pareis, supratai? Ne kol tėvas pareis, bet kol Pediso galėtų man atiduot. Jis tepačkai iš kur nori man ištrauktas 50. Nu, kas čia per triukšmas? Kas per bėdas, mamytė, dėl kraštų. Jeigu vienu perki, antrų gali nemokamai ir dalyvauji loterijai, a? Malčiak! Baig smėjot iš mane šitas, kad man Pedisaklytų būtų čia pat. Stef, kas čia per reketas dabar? Nereikia tas čia va, reketinkas jau senai nubaltas. Klausyk, jeigu uždirbai braniuk, duok 50 litų mamytei, matai, kaip supykus, visokių būdų veikti. Nu man, nespėja žmogus biznę pradėti, atiduok. Tai užkau Stefą. Aš tau viskų paaiškinčiau. Tu supranti, tas šitas balvonas man tavai tenėk, tu supranti visus tos pinigus, kur mamytė davės. Nu, balamūtai. Tu man klupėsi, kam tai dabar per visų darbą. Daryk štai balamūtų. Šeimynai kokį nori biznį. Čia niekada neprasiminsi. Man,